Man sporto fotografija tai yra gyvenimas, nes sporto aš įsiminėjau nuo pat mažų dienų. Iš tikrųjų, pats esu buvęs slidininkas, tai iki 19 metų sportavau ir paskui susikloščius tam tikrom aplinkybėm reikėjo rinktis ar tęsti sportą, ar ieškoti naujų atsakymų gyvenimą ir kelių. Tai taip atsirado fotografija ir galvojau, reikia skirti šansą ir bandyti. Pradėjau fotografuoti ir supratau, kad aš nenoriu, kad fotografija man taptų tiesiog kaip eilinis darbas, uždarbis. Kai sumąsčiau, kad tiesiog reikia apjungti sportą ir fotografiją, čia ir įvyko tikroji ta aistra sporto fotografijai, kai nuoširdžiai mėgaujausi kiekvieną minutę ir net nemastau, kad kiek aš čia laiko praleidžiu, kad galbūt aš per dieną praleidžiu 14 valandų, bet tiesiog tai yra labai didelė aistra ir gebėjimas sujungti ir sportą, ir fotografiją į vieną, tai yra svajonė įgyvendinti. Sporto fotografija iš tikrųjų nėra taip paprasta, kaip galbūt žmogus galėtų pagalvoti, kad tu tiesiog atvyksti į renginį ir tu jau pasiskiri savo lokaciją ir fotografuoji. Viskas vyksta dar prieš renginį, tu turi ieškoti lokacijų, įsivaizduoti jau vizualiai, kaip atrodytų tie kadrai. Ir aš dažniausiai labai mėgstu matyti jau tos kadrus iš anksto suplanuotus ir tiesiog jau susiklosčius aplinkybėm pavyksta įgyvendinti tos kadrus. Tai iš tikrųjų yra labai daug planavimo, ko turbūt žmogus dažniausiai nemato ir tu nori tą kūrybą paversti menu. Dėl vieno kadro aš skubėjau taip su mašina vairuojant, kad sugebėjau į griovį nuvažiuoti, bet aš tą mašiną palikau griovį ir sakau, kas pražiūrėk, tu ištrauksi tą mašiną, aš bėgu fotkinti, nes man reikia greičiau nubėgti į tą vietą. Žodžiu, paskui atbėgu, žiūriu, o jau mašiną ištraukus, jau ant kelio paruošta, jau galiu aš toliau važiuoti. Tai va, čia viena iš tokių istorijų. Tai aš iš tikrųjų turiu savo favoritą, nes aš manau, kad šiai nuotraukai įgyvendinti neužtenka tiesiog kūrybos ir talento. Tai reikia, kad sutaptų visos aplinkybės ir tinkamos sąlygos ją įgyvendinti. Tai galima atlikti tik kartą per metus, nes jinai yra padaryta iš Tour of Lithuania Vilniaus etapo, kuomet matosi visas grupė važiuojanti, labai tokia kontrastinga, daug spalvų. Aš norėsiu su ja pretenduoti į sporto žurnalistų apdovanojimus. Mėgstu karts nuo karto pamastyti, kaip galėčiau parodyti dviračių sportą kitaip, kaip galbūt žmogaus akis dažnai net nepamato. Ta nuotrauka tiesiog gimė man 12 valandų iki varžybų. Ir aš žinojau, kad man reikia surasti tiltą ir žinojau, kad jis turi būti kažkur arti starto. Būtent ta vieta, kur ir atlikau tą nuotrauką, buvo Narbuto tiltas. Ir kai pamačiau, kad atvažiuoja pilna grupė, o neišsibarščiusi, pagaliau aš turėsiu tą nuotrauką, tą, ką aš ir mąsčiau savo galvoj.